Nu, Surskiukas, ėjot savaitgalį į parduotuvę. Ne, aš gilinkijoje apsipirkau, dabar mėnesį neįsiu. Aš ėjau ir taip keista, kad galimybių paso nieks netikrino, tiesą pasakys, net jau ir pripratau. Tikrai pasiu netikrino, tai reiks tada nueiti. Jo, reikia pratintis gyventi be QR kodo. Sveiki! Štai čia! Štai čia! Dar penktadienį reikėjo galimybių paso, o štai šiandien jo jau nebereikia. Na, kol mes džiaugiamės, kad galimybių paso nereikia, kad mes esam nuo jo laisvi, pamirštame vieną labai svarbų dalyką – galimybių paso tikrintojus. Kaip turėtų jausti žmogus, nuo kurio prieš kelias dienas apskritai priklausė, ar tu pateksi į parduotuvę ar ne? Todėl šiandien pakalbinsiu galimybių paso tikrintoje poną Stasį. Labą dieną. Labas. Sunku labai čia stovėti. Aš ten dirbau. Atleiskit, balsas dreba. Žinokit, labai sunkus jausmas, kai supranti, kad esi nebereikalingas. Nu, kaip kokia bulvių tarkavimo mašinėlė. Panaudojo ir pastatė į lentyną. Tokių kaip jūsų šiandieną Lietuvoje šimtai, gal net tūkstantis? Buvo svarbiausias žmogus parduotuvėje. Kokią aš galę turėjau savo rankose. O dabar kas? Aš esu niekas. Kur ten net niekas? Aš esu net blogiau negu niekas. Aš esu, atsiprašant, paprastas žmogus. Atleiskit, jaudinus. O tai ką jūs turėjote omenyje, sakydamas, turėjau galę? Nu kaip? Nu supraskit, nu būdavo stovi. Skanduoji tos kodukus. Nenusiskanduoji tos programėlės, nesuveikia. O tu vis tiek sakai, ai, praleinčiu, eikit. Nu, tai jūs įsivaizduojat, kokia tai galia ir atsakomybė. O dabar, o dar tas skeneris rankoje, nu, tai įsivaizduokit, nu, tik kun čia nedarbas su informacinėmis technologijomis, ką galimybių paso tikrintojus, tai čia yra inovacijų šauklys. O tai pirmasis buvo jūsų darbas su technologijomis? Taip, ir žinok, bet jis netoks lengvas tas darbas yra. Jūs visuojate, nu, europinį pasą reikia paskanuoti su viena programėlė, lietuviška su kita. Tuos appsus turi peringinį, tie appsai pradėti stripti, tu jas turi perkrauti. Aš jaučiausiai jaunas ir išmanus šitame darbe. Aš buvau rock'n'roll. Aišku, o dabar skenerio jūs jau nebeturite. Aš dabar nieko nebeturiu. Tik prisiminimą apie puikų darbą ir išgelbėtų žmonių gyvybės. Išgelbėtų žmonių gyvybės? Be abejo. Galimybių paso tikrintojai buvo kovotojai su virusu. Buvo kaip pandemijos fronto veteranai. Bet buvo ir konfliktų, ir bandymų apgauti. O, aš konfliktų nebijojau, nes aš žinau, kad aš esu... Teisybės pusė yra, kad aš kovoju už visuotinį gėrį. Bet žinokit, daugumas žmonių nėra blogi. Todėl aš juos pasitikdavau su skaneriu ir su šypsena. Bet šypsenos po kaukę nesimatė. Bet tai netrukdė visų damom paflirtuoti ir džentelmenam palinkėti geros dienos. Būdavo, moteris rodo galimybių pasą, o tenai gimimo data parašyta. Nu tai aš matau, kad jinai atrodo žymiai jaunesnė, kokie 20 metų jaunesnė. Nu tai kaip nepasakyti komplimentų. O, spėdavo dar ir į gimimo datą atkreipti dėmesį. Aišku. Aš ir dar naują hobį įsigijau. Tai skaityti ir įsiminti žmonių vardus. Vaje, kai jūs žinotumėt, kiek teko visko tuo prisiskaityti. Pavyzdžiui, sutikau dvi kunigundas. Viena net ženklą man davė. Ar jūs, pavyzdžiui, žinojat, kad Lietuva yra bent vienas? Keironas, Toras, Odesa ir Ženevieva. Nežinojau.
O, aš sužinojau ir visus jos maloniai leidau apsipirkti. O sakykit, ar buvo kokių nors rimtesnių konfliktų? Taip, buvo. Atėjo vienas vyras ir man sako, galima aš be kaukės apsipirksiu. Aš sakau jam, ne, negalima. Tada jis man sako, o kad aš greitai. O aš jam tada sakau, o vis tiek negalima. Ir kas tada? Tada jisai išėjo. Baisu buvo? Šiame darbe pareiga yra stipresnė už baimę. Nu, o dabar galimybių pasų tikrintųjų nebėr. Nu, nežinau, net graudu žiūrėti, kaip į parduotuvę slenka niki pilkų, beveidžių žmonių masė. O juk galimybių pasas. Kiekvieną paprastą mažą Maksimytę paversdavo kaip 5 žvaigždučių viešbutį arba Michelin kokį restoraną. Nu, taigi čia buvo ne kiekvienam. O aš iš viso buvau kaip metrdotelis. Jeigu jau jums tai patiko, tai galėtumėt apsauginiu šitam naktiniame klube kokiame nors įsidarbinti. O ne. Face kontrolas nuo galimybių paso kontrolės labai skiriasi. Nu ir be to, prie naktinio klubo, kad dirbti reikia būti 2 metrų ūgio, piktų akių. Ir pageidautina, kad ten mišriom kovom dar būt patirties turėti. O čia užtekdavo skanerio. Aš čia būdavau kaip, žinot, tas kaip mažasis Petras prie Rojaus vartų. Tik tais ne su raktais, o su skaneriu. Jo, suprantu, sugrįžimas į civilių gyvenimą nėra lengvas. Oi, net nesakyk, visai nelengvas. Vyriausybė visiškai nepagalvoja apie mus. Nu, nėra iš vis jokios adaptavimus į visuomenę programos. Nu, pagalvokit, nu, tik būna, vat, kai tie, pavyzdžiui, kaliniai išeina iš kalėjimo, tai jiems nu, jie būna programos, jie būna ruošiami sugrįžti į visuomenę, gyventi kaip paprasti žmonės. Arba tie kareiviai, kai grįžta iš karo, tai jiems būna suteikiama kažkokia tai psichologinė pagalba. Nu, mums nieko. O jums reikia? Dar ir kaip! Iš tokių galios pozicijų per naktį buvom išmesti ir turime niekur gyventi, kaip atsiprašant, paprasti žmonės. Tai žinok, garbės žodis, tai nėra lengva. Ašgi matau, aš einu gatvę, aš matau žmonės. Ašgi prisimenu, aš dar vakar jam pasas skanavau, aš net jų vardo negaliu paklaus, sužinoti. Neturiu teisės. Na, gal galimybių pasas sugrįš ir jūs vėl tapsite reikalingi kaip visuomenės klasė. Tokie šiuolaikiniai cerberiai QR kodo riteriai. Nežinau, ar tas galimybių pasas kada nors sugrįš. Aš žinau vieną, kad aš jo niekada nepamiršiu. O tas skanerio pip, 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 man bus pati gražiausia muzika. Kągi, labai jums dėkoju, ponai Mindaugai. Stasys aš. Oi, atsiprašau, tai ponė Stasy. Ir kągi, mes kalbinome galimybių paso tikrintoje, dabar tapusi tik paprastu civiliu piliečiu. Grįžtam į studiją.